pavyks jiems surengti kažką pavingesnio. Gratas irgi da perdavimas. Link antrojo virsto. Geras perdavimas iš tikrųjų, tačiau ten nieko niekas nelaukia. Što toks smūgis per save. O dango. Wow, wow, wow. Vienas vienas. Wow, wow, wow. Per save. Šiandien įvarčiai yra kažkas fantastikos. Šiandien įvarčiai yra kažkas nuostabaus. Danieliaus Romanovskio smūgis pirmajame kėlinyje. Na ir štai dabar atsako Kauno Žalgiris. Tiesiog nuostabu, tiesiog smagu ir tokie įvarčiai puošia lietuvišką į futbolą. Vilius Armanavičius. Vau, pasižiūrėkime dar kartelį, ar Kučišiai saugo kamuolį. Štai Armanavičius. Vienas, vienas. Nuostabu, 17-asis.